Kitas mūsų svečias Ričardas Jaščenskis, Lietuvos žaidimų kūrėjų asociacijos valdybos narys. Sveiki, Ričardai. Sveiki. Taigi, pirmasis klausimas yra toksai. Mes savo Vilniaus verslo kolegijoje turime tokią studijų programą programavimas ir internetinės technologijos. Ir žinome, kad programuotojų ir IT specialistų paklausa yra labai didelė ir ji vis didėja. Ar iš tikrųjų taip yra ir kokia situacija Lietuvos rinkoje? Taip, nuolat šitas klausimas aštrus yra jau daug metų. Ir tikrai nuolat tas poreikis auga. Čia kaip tik dar pasitikslinau, prieš kelias dienas ar prieš savaitę buvo naujausi duomenys. Tai paskaičiavo, kad dabar trūksta 14 000 žmonių. Tai čia yra labai čia Lietuvoje? daug. Taip. Tai čia turbūt koks trečdalis visos rauto, kiek yra žmonių. Ir dar ateityje labai trūks. Čia dar netikėtumo davė pandemija, nes būtent per pandemiją ne tik nesumažėjo poreikis, o dar labiau padidėjo, nes labai daug kas perėjo ant visokių skaitmeninių veiklų, ant visokių technologijų iš principo, labai daug kurios išsiplėtė. Tai darbdaviai dauguma ieško ir atsiranda vis naujų tų turbūt sričių, kur reikia tų žmonių. Ir tiesiog tikrai, tas yra, čia niekur tas nedings. Akivaizdu, kad niekur tas nedings, nes čia dar prieš kelis metus aš buvau tokioj, man atrodo, Investuok Lietuvos buvo ataskaita ir buvo renginys dar gyvas tuo metu, tam tai jau tada perspėjo, kad sako, mes per artimiausius metus mes tikrai turėsim pakankamai didelę skylę, jeigu mes nepriimsim kažkokių sprendimų, ar smarkiai didinti programų apimtis, ar tiesiog palengvinti įvažiavimą iš kitų šalių darbuotojams, būtent IT srities, nes tikrai yra tas didelis poreikis, didelis neatitikimas tarp pasiūlos ir paklausos. O kai darbdaviai ieško IT specialistų, ką jie labiausiai vertina? Ar jiems svarbiausias išsilavinimas, galbūt žinių tas bagažas, gal kitam yra labai praktika svarbi, arba kažkokios asmeninės savybės? Už visus man sunkus, aišku, sakyti, turbūt labai priklausomas srities. Bet, kiek man teko susidurti, kiek man teko kalbėti, kad labai svarbus derinys yra. Nes reikalingos ir teorinės žinios, ir tas, tie baziniai gebėjimai pagal savo sritį žiūrint, į kurią tu eini. Bet reikalingas ir tas, irgi kiek įmanoma tos praktikos turėti. O jos yra galimybė pasidaryti net ir nedirbant. Tos pačios institucijos suteikia galimybę, plus yra labai įvairių daug renginių, pavyzdžiui, apie žaidimus, jeigu kalbant. Tai vienas geriausių, tai yra, tarkim, tas Game Jam vadinami, kur tu gali ateiti ir kurti savo žaidimus tiek gyvai, tiek vyksta internete nuolat. Tai tos tokios savo asmeninės praktikos tu gali pats susikurti. Ir tas yra tikrai labai vertinama, kai kur net reikalaujama. Ir plus dar vis tiek bendras tas yra toks, bendras žinojimas viso konteksto labai svarbus. Ir toks, idealiu atveju net galimybė numatyti šiek tiek į priekį, kas keisis, kas bus naujausia, ko labiausiai reikės, tos, trendus, galima sakyti taip pavadinti, vėl iš žaidimų pusės, bet manau, kad iš įvairių sričių. Į kur tu beeitum, tu turi žinoti tą kontekstą, kiek įmanoma daugiau. Tai IT rinka irgi lygiai tokia pat dinamiška, kaip, sakykime, mes prieš tai su dėstytojais kalbėjom, video, kaip mes filmuojame socialiniais tinkluose, labai naudojama, viskas greitai keičiasi, tai IT rinkoje lygiai taip pat, ar ne? Taip, tik sakyčiau, kad labai yra platus tas spektras. Ir jis jau tada tas atskiras nišas skirstosi. Tarkim, Lietuvoje dar viena banga didelė, tai tas fintech vadinamas sektorius, kur irgi buvo dar atskiras straipsnis, kad trūksta labai daug žmonių. Būtent specializuotai į fintech sritį. Ten jau apima, ne tik IT, ten apima jau tiek ir finansinės žinias, šiaip ten duomenų analitika, jau praktiškai bet kur reikia duomenų analitikos, bet kurioje srityje. Tai tas IT toks tampa kaip raštingumas, galima sakyti. Tai štai jisai, tos žinios, jos bet kokia kitoje srityje dirbant, tos bendrosios IT žinios, jos taps vis svarbesnės. Ir vis labiau panaudojamos įvairiuose srityse. Tai gali būti taip, kad ne tik tokią specialybę turinčiam žmogui IT žinios yra svarbios, bet ir kitų specialybių žmonėms. Aš sakyčiau taip. Turi turėti kažkokį pagrindą. Aš sakyčiau taip, kad čia kažkas per kažkurį renginį irgi frazę pasakė, kad čia aišku dar prieš kelis metus buvo, kad sako, maždaug dabar programavimą žinančių žmonių skaičius yra panašus kaip viduramžiais mokančių rašyti. Oi, kaip žiauriai. Ir tas toks, kažkaip susuko, toks naujasis raštingumas, naujoji kalba, galima sakyti taip.
O kalbėjome apie žaidimų kūrimą, nes pas mus kolegijoje irgi galima studijuoti žaidimų kūrimą. Aš noriu paklausti, ar tai yra perspektyvi sritis, ar ji įdomi ir ar iš jos galima uždirbti? Na, jo, atsakymai visas dalis taip. Jeigu trumpai, jinai labai auga pastaruoju metu tikrai. Vėlgi, pandemijos tas... Aišku, čia negali ieškoti teigiamų dalykų iš pandemijos be abejo, bet žaidimai buvo viena iš tų segmentų, kur labai stipriai augo, dėl to, kad tiesiog žmonės, užsidarė namuose ir reikėjo ieškoti ką veikti. Tai labai stipriai ūgtelėjo. Tarsi tie skaičiai visos, jeigu žiūrint visą industriją, tai apie 20%, man atrodo, plus paaugo negu tai, kas buvo numatyta, o šitas augimas yra nuolat didėjantis. Nes tiesiog vis daugiau atsiranda įrenginių, čia ypatingai mobilūs įrenginiai labai praplėtė tą žaidėjų auditoriją, vadinkime. Nes praktiškai beveik kiekvienas žmogus, kuris turi mobilų, dažniausiai ką nors pažaidžia. Ir automatiškai štai atsiranda tas labai didelis segmentas potencialių žmonių, kurie žaidžia. Ir poreikis kurti žaidimus. Ir mobiliem, plus kitos platformos kartu irgi auga. Ir pats tas segmentas, kaip po sritis, labai auga pastaruoju metu. Pagal skaičius, pagal pajamas tai lenkia viską kitką. Visas kitas, pavyzdžiui, kino rinka, žinau tikrai, kad daugiau uždirba negu kino rinka. Praktiškai dabar jau viską lenkia, nes net pradėti skaičiavimą jau yra ir vaizdo rinkos, tarkim vaizdo transliacijų rinkos, tai jau net viską kartu sukliavus vis tiek žaidimai yra daugiau. Oho. Tai tą biškai sunku suvokti, taip. Bet, sakau, tada reikia apversti tai, kad prašai kiekvienas turintis mobilų telefoną yra žaidėjas, tai ten gaunasi apie 3 milijardai žmonių. O kaip žaidimų rinka Lietuvoje? Ar yra tokių įmonių, kurios pas mus kuria tuos žaidimus ir kaip lietuviams sekasi su jūsų kurtais žaidimais? Vėlgi, pastaruoju metu neblogai. Mes pavėlavome šitą visą traukinį apie 20 metų. Oi, bet sparčiai vejamės, jo, ypatingai su mobiliais įrenginiais. Tas buvo tas šuolis apie 20 metus, kai galbūt atsirado tokie jau pirmieji tos jau naujosios, sakykime, sėkmės atvejai ir netgi pakankamai nemaža dalis dabartinių aktyvių įmonių, jos apie 2010, 2011, 2012 susikūrė, išskyrus, tarkim, tos jau senbuvis, kaip Nordcurrent, mūsų seniausia įmonė Lietuvos, tai 2002 yra įkurta, jeigu dabar neklystu. Ir buvo toks ilgas tarpas, kai nieko nebuvo, o paskui prasidėjo, būtent per pastarąjį 10 metų labai aktyviai pradėjo kurtis. Ir dabar galima skaičiuoti netgi apie 70-80 arba įmonių, arba pavienių žmonių, kurie ten per individualią veiklą ar per kažkokį kitokį formatą, bet jau kažką kuria ir kažką yra išleidę žaidimų. Tai yra pakankamai daug. Ir vėlgi šie metai yra labai išskirtiniai Lietuvai tuo, kad iš Baltarusijos ateina didžiosios įmonės ir mes kaip skaičiavom, kad per kiek laiko pasieksim 1000 žmonių, galvom čia, kad dar už poros metų. Nes tarkim, jeigu pernai buvo viso industrijai skaičiuodama apie 700 žmonių dirbančių žaidimų industrijoje Lietuvoje, tai jau viskas, jau mes turim virš 1000. Oho. Tai to skaičius, kad kontekstą irgi tokį pateikti, kad ar čia daug ar mažai. Suomija skaitosi viena iš lyderiaujančių šalių šitoj srity. Žaidimų rinkoje. Taip, būtent žaidimų, nes ten yra didieji hitai kaip Angry Birds, ten viskas pastatyta, ta pradinė sėkmė, paskui buvo Supercell, kur milijardinės kompanijos. Tai ten dirba 3500, kaip tik buvo naujausia ataskaita būtent Suomijos rinkos. Tai to augimo tikrai potencialas Lietuvoje dar yra pakankamai didelis, bet ir tai yra neblogai palyginus pagal ten šalių dydį, pagal bendrai IT sektoriaus dydį. Tai tas judėjimas jisai vyksta ir pakankamai neblogai. Ir kas dar smagiau, kad jau atsiranda ir tų mažų studijų sėkmės istorijų, kur gali vienas žmogus sukurti labai sėkmingą žaidimą. Iki šiol, jeigu žiūrėt kompiuterinius žaidimus, ne mobilius, tai pats sėkmingiausias žaidimas yra sukurtas vieno žmogaus. Human Fall Flat vadinasi, jisai, man atrodo, 15 ar 16 išėjo, jeigu dabar gal klystu, bet žodžiu, per visas tas, per kompiuterius ir per konsolinės, jis pardavė ten virš 5 milijonų kopijų. Tai čia yra, tikrai labai pasaulinio lygio sėkmė ir atsiranda vis daugiau tokių žaidimų. 19 pasirodė 2 žmonių sukurtas vienas iš Ukrainos, kitas iš Rusijos. Persikėlė į Lietuvą gyventi ir kelis metus čia kūrė žaidimą ir 19 išleido ir jau rekvizituose galima matyti, kad jie milijonieriai. Oho,
Tai žodžiu, čia jau klausimas net nebekyla, ar čia perspektyvis rytis, čia žodžiu, jeigu turi kažkokį, nežinau, polinkį, patinka, manai, kad gali, tai čia griebti tą specialybę ir studijuoti ir pirmyn tik tai. Taip, tik reikia žinoti tą, kad labai yra didelė konkurencija. Čia toks kaip du galai gaunasi, kad iš vienos pusės tampa vis lengviau kurti žaidimus, nes vis daugiau yra technologijų prieinamų, vis lengviau rasti tas žinias, vis mažiau galbūt reikia tų pradinių gal kaštų kažkokių, tai tiesiog nuo savo laiko ir savo žinių reikia. Taip. Bet už tai yra labai didelė konkurencija, nes labai daug žaidimų sukuriama. Jau visur. Seniau tai buvo taip, mobiliuose platformose labai didelė konkurencija, nes labai daug išleisdavo. Bet jau dabar tas perėjo ir į kompiuterinius žaidimus, ir į konsolės jau po truputį irgi ateina, nes vis vėlgi lengviau patekti tas platformas. Čia vėlgi buvo ataskaita, man atrodo, paskaičiavo, kad pernai, vėl 20 metai, jie tokie specifiniai, kad kas 50 minučių, man atrodo, ar kas 40 minučių po žaidimą atsirasdavo. Oho. Tai per visus metus. Tai žodžiu, reikia gal pasitelkti arba rinkodaros specialistą, arba pačiam šiek tiek išmanyti, kad tą žaidimą kažkaip iškeltum į vietą. Taip, reikia gilintis. Čia grįžta, labai kaip ir smagu, kad grįžta vėl ta leidėjo funkcija kaip po tokia, nes vienu metu buvo toks labai požiūris, tarsi neigiamas į leidėjus, kad ką man tie leidėjai reikalingi, aš pats viską padarysiu, kaip kūrėjų kompanija, pats susileisiu, pats viską padarysiu. Ir vienu metu tas veikia. Bet, kadangi vėl prasidėjo ta didžiulė konkurencija, tai vėl dabar patapo ta tokia, įsisluoksniavo ta specializacija, kad kaip ir, toks geriausias kelias yra vis tiek yra pačiam kurti žaidimą, arba su komanda ir tada ieškoti leidybinės kompanijos, kuri jau pasirūpins visą rinkodarą. Ir tada yra šansas, tu atiduodi, aišku, dalį potencialaus uždarbio, potencialaus pelno, bet tu gauni daug daugiau galimybių išeiti į rinką, taip galima sakyti. O dabar noriu paklausti, kad programuotojai ir IT specialistai turi tokį stereotipą, kad su jais yra kažkaip gal sunku juos susišnekėti, juos kažkaip sunku suprasti, nes jų tas bendravimas jie labai įsigilinę į tą kompiuterį ir taip toliau. Kaip Jūs galvojat, kokių specialybių reikia šios srities atstovai, kad jo karjera iš tikrųjų būtų sėkminga? Tiek žaidimų kūrime, tiek programavime ir kitose srityse? Taip, bendri komunikaciniai, ko gero, dalykai labai svarbus. Nes, tarkim, jeigu žiūrint į žaidimo kūrimo procesą, tai ten labai yra, labai svarbus tas komandinis darbas, nes tikrai vienas gali padaryti, bet didesnė sėkmės tikimybė, kad jeigu dirbs komanda iš kelių žmonių ar iš 15, ir už tai labai tampa svarbu sugebėti perduoti tą, ką tu nori padaryti ir paaiškinti kitiem. Tai tarkim, šiuo atveju ypatingai svarbi yra žaidimo dizainerio rolė, kuris kaip ir viską apjungia. Jisai turi tada mokėti su visais susišnekėti. Ir su programuotojais, ir su dailininkais, ir su testuotojais, ir su jo marketingo komanda, ar ten leidėjais. Nes dažniausiai per jį viskas praeina. Tai tarkim, jeigu žiūrėt apie žaidimus, tai net jeigu tu esi programuotojas arba dailininkas, tau reikėtų būtų labai pravartu žinoti visas kitas sritis bent kažkiek, tai visą kūrybos procesą. Būtent dėl to, kad tau lengviau būtų susišnekėti su kitais. Kadangi viskas plečiasi, perina, vis sudėtingėja tas technologinis procesas, perina, tarkim, į 3D, po truputį jau ir mažesnės studijos gali kurti jau 3D žaidimus. Tai atsiranda labai didelis poreikis būtent tų vadinamų technical artist, angliškai, lietuviškai, techniniai dailininkai, kurie turi abi pusės žinoti, nes jie turi būtent sujungti tą, ką sukūrė dailininkai, su programiniu kodu. Ir tokių tarpinių žmonių gali poreikis pakankamai greit ir smarkiai išaugti, nes viskas sudėtingėja ir tų grandžių atsiranda vis daugiau. Tai žodžiu, kaip ir visur gyvenime, neužtenka išmanyti vien tik tai savo profesiją, ar ne, savo tokias profesinės žinias, bet reikia plėsti ir kitas savo kompetencijas, tiek bendravimą, tiek kažkokį, bendrą išsilavinimą ir panašiai, ar ne? Taip, tas tikrai pravers. Tai ką, ačiū Ričardai Jums labai už pokalbį ir ačiū, kad atvykote.